kanalo žiūrovai. Sveiki bičiuliai. Šiandien mūsų kanale Griliai LT savininkas Mindaugas Kalvaitis, kuris artėjant grilio sezonui papasakos apie anglis ir padarys anglių briketų testą. Manau, kad jums turėtų tai būti įdomu. Na, o išvadas darykite patys. Pasižiūrėkime. Sveiki grilio fanai. Daugelis klausia, kuo skiriasi medžio anglis briketai, medžio anglis ir kokios yra jų rūšys. Šiandien mes sugalvojom padaryti testą su riešutu, su kokoso riešutu ir su paprastais anglies briketais. Mes norime juos kartu įdegti visus vienu metu, pažiūrėti, kiek laiko dega, kiek lieka pelenų ir tuo pačiu pasikalbėti apie jų kokybę. Atsakysime į klausimus, kodėl reikia vienokią ar kitokią anglį rinktis. Įvertinsim testo rezultatus ir nusispręsit patys, kokių anglių jums reikia. Čia yra lazdyno riešuto anglis, čia yra kokoso riešuto kevalo anglis, čia yra paprasta medžio anglis, nupirkta supermarkete ir mes pažiūrėsim, kaip jos dega. Kuro rūšys yra medžio briketai ir medžio anglis. Medžio anglis priklausomai nuo kietmedžio, koks kietmenis buvo panaudotas iki tol. Gali būti, sakykime, beržas, gali būti ąžuolas ir nuo to priklauso anglies kokybė. Ta mediena sudegino vakuume, supakavo į maišus ir mes turime produktą, kurio kokybė priklauso nuo to, iš ko jinai buvo pagaminta. Briketai yra koncentruota anglis, kuri lygiai taip pat išdeginama vakuume, bet jinai sumalama ir suspaudžiama į tam tikras formas. Tai jų būna iš medžio, būna iš kietmedžio, būna iš kokoso kevalo, būna iš riešuto kevalo. Paskutinės tendencijos rodo, kad aukščiausia kokybė pagal sertifikaciją yra pasiekiama su riešutmedžio kevalo briketais. Kalbant apie pačių briketų kokybę, kuo didesnė koncentracija žaliavos, tuo geresnė kokybė, tuo mažiau dūmo, kvapo ir tuo ilgiau dega ir tuo mažiau pelenų. Dabar mes įkursim visus degtukus vienu metu ir sudėsime visų rūšių anglį vienu metu ant įsidegti. Čia yra lazdyno riešutas, čia yra kokoso riešutas, čia yra paprasta anglis. Dabar mes užfiksuojam uždegimo laiką ir žiūrėsim, per kiek laiko įsidegs, kiek laiko degs, kiek pelenų liks ir vertinsim, kurie yra geriausi ir ekologiškiausi. Dar yra viena kuro rūšis, jinai gaminama ir iš kokoso, ir iš lazdyno riešuto, tai yra vadinamas heksogenas. Tai čia turbūt pats geriausias kuras, koks yra pagamintas, jį naudoja restoranai, jo degimo laikas yra 5 gal ir daugiau valandų, pakankamai ilgą laiką dega ir jokio dūmo, jokio kvapo, išlaiko temperatūrą. Praėjo 10 minučių, grįžom pažiūrėti, kaip sekėsi įsidegti anglim. Paprasta medžio anglis praktiškai įsidegus visai jau. Riešuto anglis įsidegus gal 15%, kokoso anglis įsidegus gal 25%. Kadangi pakalbėjom apie medžio anglies ir medžio briketų rūšis, tai dabar gal kažkiek tai konkrečiau apie produktus. Čia aš dabar turiu rankoje kokoso kevalo briketus. Labai gerai įsidega, labai dega, degimo laikas gal kažkas 2,5 valandos. Šiuo metu pasirodė riešuto, lazdyno riešuto kevalo briketai, kurie dar ilgiau dega, dar mažiau pelenų. Dėl to mes ir norim pabandyti šitos briketus su kokoso kevalo briketais ir su briketais iš supermarketo, tiesiog palyginimui, per kiek laiko dega. Praėjo pusę valandos. Medžio anglis briketai yra jau kažkiek pelenais pasidengę ir kažkiek jau sudegę po pusę valandos. Kokoso anglies briketai veikia 100%, bet praktiškai nėra sudegimo žymių. Riešuto lygiai taip pat, tik tai gal 5% iki galo neįsidegę. Pristatėm briketus. Dabar truputį keli žodžiai apie anglį. Medžio anglis gali būti iš įvairių medžio rūšių, bet turbūt nelabai esat girdėję medžio anglies iš alksnių. Jis be galo švari, labai greit kelia temperatūrą, labai mažai pelenų, labai greit įsidega. Ta prasme, viena iš turbūt kokybiškiausių šiai dienai gaminamų anglių. Grįžom stebėti mūsų degimo procesą. Praėjo beveik 50 minučių. Situacija tokia. Medžio anglis priartėjo stipriai. Mes dabar visus su šita šakute supurtysim. Pažiūrėsim, kiek pelenų ir kiek
medžio anglis, kokosas, riešutas. Tokia situacija po 50 minučių su visais briketais. Praėjo valanda 15 minučių, žiūrim, kas liko iš mūsų anglių. Medžio anglis, riešuto anglis, kokoso anglis. Iš medžio anglies nieko neliko, 2 gabaliukai. Iš riešuto anglies likę visai nemaži gabaliukai. Kieti, dar neskyla. Dar jie kažkiek tai turbūt pusvalandį tikrai padegs. Iš kokoso anglies likę galbūt panašus, gal šiek tiek mažesni, galbūt dar degs kokią 25 minutės. Skirtumas turbūt pagrindinis yra tas, kad kokoso šiek tiek turi daugiau pelenų negu riešuto briketai. Kai matot, pas mus parduotuvėje yra visas asortimentas briketų, anglių, kokoso, riešuto, paprastų anglių, alksnio anglių. Tai yra tiesiog reikia žmogui įsirinkti ir ne visur tokį asortimentą jūs galite pamatyti. Grįžtam prie mūsų anglių degimo proceso. Telefonas rodo valandą 33 minutės. Žiūrim, ką turim. Medžio anglių nelikę nei kvapo. Kokoso anglių kažkiek likę. Lazdynų riešuto anglių turbūt likę daugiausia. Ko gero, mūsų eksperimentą baigsime. Išvada tokia. Medžio anglies briketai jau buvo, negalėtumėt kepti jau turbūt po 45 minučių. Su kokoso anglim tikrai valandą 15 degė ir dar kažkiek karščio turi, aišku, jie apdegė, bet jeigu jūs dėsit didesnį kiekį anglių, tai viskas truputį bus kitaip. Ir 5 ar 10% vis dėlto lazdyno riešuto anglis yra ilgiausiai degantis, karščiausi ir mažiausiai pelenų. Tai turbūt tokia šio eksperimento išvada. Jūs pasidarykit savo išvadas. Šis testas turbūt atsirado dėl jūsų klausimų. Ačiū, kad žiūrite, kad domitės ir mes pasistengsime kaip įmanoma profesionaliau paaiškinti apie medžio anglis, briketus ir visas kitas kuro rūšis. Visiems ačiū už dėmesį, testas tęsiasi.